kas vyksta Lietuvos su bankais. Ir čia jau kaip pavyzdį aš pateikiau, kad dabar taip gaunasi, kad sankcijas Kaliningrado įveda ne geležinkeliai, bet vienas iš bankų veikiančių Lietuvoje. Tai iš vienos pusės, čia daug aš gavau mūsų rėmėjų ir šiaip žiūrovų tokių pasipiktinusių laiškų, kurie tiesiog prašo paaiškinti. Ir aš jau jūs, gerbiama Agne, šitoj situacijoje daugiau kreipiausi, noriu kreiptis kaip rinkėjas eilinis, negu laidos vedėjas. Nes iš tikrųjų mes, ką mes matom, valdžia priima tokius sprendimus, tiesiog priverstinė tvarka įpareigoja mus visus naudotis bankų paslaugom. Kodėl aš sakau priverstinė tvarka? Ta prasme, atlyginimas tik tai į banko sąskaitą. Atsiskaitimų grinais apribojimas ten iki tam tikros sumos irgi pakankamai nedidelės. Toliau dar gražiau finansų ministerija pareiškė iniciatyvą, projektas 5 milijonų eurų vertės, mokyklų valgyklose irgi grinųjų pinigų nelieka, visi moksleiviai turi turėti banko korteles ir atsiskaityti per sąskaitą. Tai žmonėm įpareigojimas yra labai aiškus, visiems valstybės piliečiam. Tu privalai nait atsidaryti bankės sąskaitą, išsimt kreditinę kortelę ir net ir tavo vaikai turi tą patį daryti. Įkainiai pastoviai kyla. Ta prasme, nu, čia daugelis žvalgininkų rašo, kad yra karteliniai susitarimai, na, už rankos jų nieks nepagavo, Lietuvos bankas praktiškai jokių veiksmų nesima. Bet iš kitos pusės dar ką mes turim. Bankai jie niekaip nėra įpareigoti teikti paslaugas. Jie gali atidaryti sąskaitą, gali neatidaryti. Gali išduoti kortelę, gali neišduoti kortelę. Čia buvo dabar plačiai nuskambėjęs vieno iš šeimų sąjūdžio lyderių pono Rusteikos pavyzdys, kai net jo dukra, na, jo sakė, nori išsimti kortelę, kas jūsų tėvas, nu tai mėnesį laiko jie svarsto, ką daryti. Ir čia jau norėčiau netgi ir pacituot advokato Dominiko Vargaros tokį postą iš Facebook, kuris pasakė labai paprastai, kad valdžia nustatė pareigą naudotis bankų paslaugomis, bet bankai neturi pareigos jas teikti. Tai vat, iš tikrųjų, vat, kai įsigilni, tai yra visiškai paradoksali situacija. Taip, žmonėms yra pareiga, bankams pareigos teikti paslaugas nėra. Tai, sakykime, gal čia ne pats geriausias pavyzdys, na, bet, sakykime, valstybės ir privačių struktūrų bendradarbiavimas, na, privalo kiekvienas pilietis, jeigu važiuoja automobiliu, pasidaryti techninę apžiūrą. Nu, yra privačios struktūros, kurios jie teikia. Bet jos neprašo pateikti iš tavęs biografijos, neprašo pateikti, iš kur tu tą automobilį nusipirkai ir panašiai. Gal ne pats labiausiai vykęs palyginimas, bet na, kito nėra daug ant greitųjų. Taip, ir jo labiau tos struktūros, kaip jūsų paminėta, regitra dar stengiasi na, būti šiek tiek arčiau žmonių Taip. Ir turi ne vieną centrą, o tokių centrelių pamėtytų po Lietuvą. Bet banko paslaugom mes iš tikrųjų naudojamės dažniau netgi negu automobilių, o ne registracijos ar teisų pakeitimo paslaugom. Ir realybė yra tokia, kad ir aš pati čia prieš porą dienų susidūriau, kada tiesiog kaime reikėjo įsigyti elementariai smėlio statyboms. Ir turi važiuoti praktiškai 20 km į bankomatą tam, kad tu išsigrynintum. Tai kada esi žmogus valdantis automobilį ir dar na, turintis sveikatos nuvažiuoti viešuoju transportu, tą gali labai lengvai padaryti, bet vyresnio amžiaus žmonėms tie 20 km jie yra didžiulis iššūkis nuvažiuoti, ypač arba labai karštų arba šaltų metu ir viešuoju transportu, jeigu pats nevairuoja automobilio. Tai šiuo atveju na, bankai naudojasi tam tikrą situaciją, paslaugų prieinamumas kontaktinių yra ganėtinai ribotas, nepamirškim, kad didžioji dalis bankų dabar, nors karantinas jau ir baigėsi, priima kontaktiniams paslaugoms, tik jeigu tu iš anksto esi registruotas. Ane, lygiai taip pat bankomatų tinklas vėlgi na, kažkokių paslaugų, pastangų plėsti bankomato paslaugas nelabai matosi. Nors tuomet, kada buvo priiminėjamas įstatymas, kuris ir nurodė, kad gali atlyginimą gauti tik į banko kortelę, į banko sąskaitą, tai tuomet buvo kalbama ir su bankais ir jie žadėjo, kad jie savanoriškai plės bankomatų tinklą. Bet nežinau, kaip jūs savo aplinkoje, aš bent jau savo aplinkoje to bankomatų tinklo plėtros, tai tikrai nematau.
Tai, na, tam tikras receptas, jisai galėjo būti padarytas praėjusioje kadencijoje, bet tikrai susilaukė didžiulio pasipriešinimo. Tai aš tai bandau grįžti prie kalbų apie valstybinį banką. Galbūt konkurencija rinkoje jisai būtų pagyvinęs. Dabar mes turim praktiškai tam tikrus Skandinavijos bankų monopolius. Galbūt valstybė būtų galėjusi turėti ir tą patį bankomatų tinklą regionuose, ne, kur valstybiniai, ne valstybiniai, o komerciniai bankai nėra suinteresuoti turėti to tinklą. Bet kaip aš atsimenu mūšius dėl to valstybinio banko, tai ten mūšiai vyko tiek valdančiosios koalicijos tuo metu mūsų viduje. Ir tikrai buvo ir premjero Skvernelio priešinimasis, ir ministro Šapokos priešinimasis. Na, aš jau nekalbu apie tuometinės opozicijos, dabar jau valdančiųjų visus pagalius ratus. Tai dėja, bet to nepavyko pasiekti, lygiai taip pat kaip nepavyko pasiekti, tai apmokestinti bankus, kur vėlgi buvo galima tikrai turėti papildomų lėšų į biudžetą. Jų pelno sąskaitą. Iš tikrųjų taip, bet čia jau net neliečiant, sakykime, tų ekonominių dalykų, kaip banko apmokestimas, ką dabar daugelis Europos Sąjungos valstybių, tai esant tai krizėje tiesiog tą deklaruoja, kad jie tą darys. Bet aš čia netgi žiūriu, sakykime, nežinau, jau kaip teisės teisėtvarkos komiteto narė, aš jūs drįščiau kreiptis, nes aš žiūriu tam tikrą teisinę problemą, nes iš tikrųjų žmogui uždėtas labai aiškus įpareigojimas. Privalai atlyginimą gauti, tam tikrą sumą privalai atsiskaityti per banką. Ten tas projektas dėl mokyklų valgyklų, kad vaikai tik tai už sakykime, tuos varganus pietus, kurie ten gauna, turės mokėti banko korteles. Tos visos paslaugos yra mokamos. Jų įkainiai, švelniai tariant, yra iš tikrųjų labai dideli, lyginant netgi su turtingom Europos Sąjungos valstybėm. Tuo tarpu, sakykime, bankam, vyriausybė, valstybė, na, jokio įpareigojimo neuždeda. Jau. Gali tave priimti, gali nepriimti. Jiem niekur nėra parašyta, kad žmogus atėjęs į banką, jis tu ten sakykime, per vieną dieną Lietuvos Respublikos piliečiai turi būti atidaryta sąskaita, išduota kortelė. Nu, nėra to. Taip, iš ties mes labai... Vieni, kaip sakoma, turi pareigas šiuo atveju piliečiai, o kita pusė, jinai absoliučiai jokių pareigų neturi. Aš čia sakau, žiūriu teisinę problemą. Aš tai manau, mes labai valstybėje iškreiptai suprantame privataus verslo teisės, jo neliečiamumą, tam tikrą konkurencinę aplinką, nes dažniausiai va, ta disproporcija ir atsiranda, kada mes uždedam prievolės gyventojams, kaip ir šiuo metu, o kada grįžtame prie prievolių verslui arba bankams, tai tada iš karto atsiranda sakančių, kad čia turi būti konkurencija rinkoje, bet na, konkurencija rinkoje nelabai veikia šiuo atveju, nes rinka ir taip tokia palyginus yra Lietuvoje bankų monopolinė. Lietuvos banko kontrolė vėlgi yra tokia su labai dideliu klaustuku. Ir aš, kada atsimenu tą patį apmokestinimą bankų, tai tuo metu, kada mes svarstėme juos apmokestinti, tai Švedija berods labai aiškiai deklaravo, kad jie nori stiprinti savo gynybos biudžetą ir tiesiog įveda mokesčius tam, kad galėtų įsigyti tam tikrus ginklus. Tai ir ten nebuvo tų prieštaravimų, sakant, kad mes čia pažeidžiame kažkokias verslo teisės. Visi puikiausiai suprato, kad valstybė yra reikalinga gynyba efektyviai ir šiuo atveju, na, bankai netgi sutiko dalytis tuo pelnu su valstybe, užtikrindami valstybei tam tikrą nacionalinį saugumą. Lietuvoje mes to nematome, bet matyt, na, būtų keista, jeigu skandinavų bankai pradėtų domėtis Lietuvos gynybą ar kitais dalykais, kuriais jie matyt nėra labai ir suinteresuoti. Na jo, tai tą galima suprasti, bet aišku, čia vat, nu, pats vyriausybės požiūris ir veiksmai, sakykime, tai vat, bankai jie nelabai įdomisi. Nu, galima galbūt su to, tą, kaip sakoma, suprast, pateisint ar nepateisint, o vyriausybė jam, kaip sakoma, avelių bandą į tvartą atveda. Tai, kaip sakoma, čia labai aiškiai. Čia va toks labai, labai keistas vyriausybės požiūris, nes vyriausybė, jinai galėtų lygiai taip pat sakyti, na gerai, jūs turi tokią nuomonę, tai tada mes savo žmonių nespausim, kad jūsų paslaugom naudotųsi, o dabar tiesiog žmonės priversti naudotis tomis paslaugomis.